Norvegija – šalis užburiantis savo gamtos grožių ir didybę. Kurį laiką šiame krašte praleido ir Ruslanas Kirilkinas. Tačiau atėjo metas vėl sudrebinti Lietuvą ir įrodyti. Jis vertas atstovauti mūsų šalį šių metų Eurovizijoje. Tai yra 3 minutės. Tu turi parodyti, kas tu esi, ką tu gali, apie ką kalba tavo kūrinys ir įtikinti žmonės, kad tu esi vertas atstovauti Lietuvai. Klausantis Ruslano visada juo patiki, nes jis yra labai atviras. O atvirumas šiandien yra labai brangiai kainuojantis dalykas, nes atvirumas, vadinasi, yra gebėjimas parodyti save, na, tokį savotiškai nuogą. Ir jis to nebijo. Aš galiu tik pripažinti pats savo faktą, jeigu aš nesu patenkinęs savo pasirodymu, aš galiu tai akivaizdžiai ir parodyti žiūrovui. Kas kitom akim žiūrint ir vertinant, galbūt tai yra neprofesionalu. Neišpildžiau viso pasirodymo, tikrai nesu patenkintas ir, nu, yra kaip yra. Bet pasilikai ateičiai kitiem pasirodymam? Tai visada yra kur tobulėti. Šiandien bus taip, kaip turėtų būti. Be jokių kažkokių pridėtinių detalių, be jokių fejerverkų, tiesiog būsiu aš ir kūrinys In My World. Nėra tokio orakulo, kuris galėtų pasakyti, ko šiemet reikia Eurovizijai. Kad žmogus galėtų iš tikrųjų tuos milijonus, kurie sėdi prilipę prie ekrano, kad juos galėtum patraukti. Taigi, ko reikia Eurovizijai? Gal Ruslano, o gal ir ne. How I miss you.
Ruslanai, Kirilkinai, atsisakėte teatralizuoto pasirodymo, suoliuko neliko, pono su veidrodėliu, bet veidrodėlis gale išlindo. Tai, kas liko. Tai, kas liko iš visos trupės, susipykot. Ne, nesusipykot, na, bet be batų šiandien vis tiek. Tai geras sprendimas, aš sakyčiau, geras. Režimas. Aš supratau, dėl ko tas rūkas buvo paleistas, kad nesimatytų, jog Ruslanas basas. Kągi, mėla komisija, labai smalsu sužinoti Gintaro Rinkevičiaus nuomonę kaip muzikos profesionalo apie šį kūrinį. Nes mano mamai ši daina labai patiko, bet ji... Aš manau, kad jeigu jūsų mamai patiko ši daina, tai ir daugeliui mamų, ir daugeliui moterų patiks ši daina. Ir šiaip Ruslano, man atrodo, stiprioji pusė, tai būtent sentimentalumas ir jausmingumas. Ir tai yra labai gerai. Bet šiaip tai man ši daina patiko ir jūsų atlikimas patiko, nes jis buvo... O tikrai muzikoje jausmingumas ir sentimentalumas tai yra labai gerai. Ačiū. Štai profesionalo nuomonė. Na ir Dariaus Užkuraičio nuomonė. Iš tikrųjų tokia jautri daina, jūs labai muzikalus, muzikaliai atliekate dainą, tą išgyvenate. Aš tik galvoju, reiškia, jūs atsisakėte to teatrinio vizualizacijos ir aš galvoju, gerai ir tai ar blogai. Nes iš vienos pusės Eurovizija kaip ir dainų konkursas. Kai rodo jūs... Tai nemaišo klausyti dainos, kuri yra tikrai graži ir jūs ją gražiai atliekat. Kita vertus, tas spektaklis, sakykime, man visai patiko, nors mes tada kaip ir ne visai supratome, dar bandėm jūs iškvosti, ką jūs norėjote tuo pasakyti. Tačiau gal ir gerai, tu žiūri ir galvoji, tiesiog tave daina priverčia ir pagalvoti. Tad bet kurio atveju daina yra tikrai gera, aš manau, jinai tikrai verta yra nacionalinio finalo, o štai ar iš tikrųjų reikia atsisakyti vizualizacijos spektaklio, jūs iš tikrųjų dar pats gerai pagalvokite, nes aš neturėčiau labai vienareikšmiškos nuomonės, matau, Ramūnas turi ją. Ramūnai, reikia atsisakyti vizualizacijos, reikia atsisakyti spektaklio, labai gerai, kad jo atsisakėt to. Klojimo teatro etudo, kuris buvo praėjusi sykė. Aš nieko prieš tos aktorius, kurie buvo scenoj, bet tiesiog nesusiklyjavo tą kartą ir jūs pats tai pripažinot ir pats tai matėt, man atrodo. Šį kartą viskas yra daug įtaigiau mano akimis. Šitą jausmingą kūrinį jūs labai gerai perteikėt. Ir jeigu dabar reikėtų paklausti, kas galėtų būti dar tie 5 žmonės, kurie už jūsų nugaros Eurovizijoje gali dar būti, aš sakyčiau, kad nieko daugiau ir nereikia. Emociškai jūs labai gerai ištransliavo šitą kūrinį. Aš veidrodėlio pabaigoje vėl nesupratau, bet tiek to, galbūt per televizorių kažkaip dar aiškiau matysis. Man atrodo, kad jisai tik pablizgėjo kaip Rožicko Peteliškė ir tiek, bet na, dar jeigu jūs eisite į kitą etapą, jūs dar pagalvosit truputėlį, ar reikia to veidrodėlio, ar nereikia, bet šiaip, Ruslanai, eikit į sceną, tiesiog dainuokit šitą dainą ir man atrodo, kad nieko daugiau šitam pasirodymui ir nereikia. Tai tiek. Ačiū, Romai. Oi, daug pastebiu pavyduolių sėdinčių prie komisijos stalo, kaip ir prie televizorių. Ir jeigu į visų nuomonės kreipsi dėmesį, tai tikrai basas ir nuogas nuvažiuosi. O kaip pačiam, koks gi variantas pačiam artimiausias? Jeigu jau be jokių režisierių, be jokių scenografų, choreografų, leistų Ruslanui pačiam pasirinkti sprendimą. Pačią dainą atlikti? Geriausia, aš jaučiuosi vienas scenoj. Tai aš eisiu tada... O jeigu jums patinka Ruslanas, balsuokite už jį. Numerį matote ekrane. Ruslanas Kirilkinas, numeris 06. Aš labai džiaugiuosi, kad dalyvauju šiame nuostabiame konkurse. Aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau aš turiu gerą nuotaiką. Aš džiaugiuosi palaikymu. Aš džiaugiuosi, kad esu čia ir dabar ten, kur turėčiau būti. Mano širdis laiminga.